Šiandien svečiuojasi Darius Staliūnas, Lietuvos istorijos instituto direktorius pavaduotojas, daktaras. Na, senokai taip knietėjo ir aš galvoju, kad gal visuomenė irgi toks kirba klausimas, ką daro istorikai. Tai štai yra didžiausia, solidžiausia nacionalinė istorikų institucija, Lietuvos istorijos institutas. Suteikiu žodį Dariui, gal truputėlį galėsit apie institutą, apie kryptis, apie pajėgas, apie skyrius, apie publikacijas ir paskui jūsų temą. Laisvai, kaip... Jeigu liks laiko, tai... O mes pradėkime vykštai. O mes turbūt pakentėkime, kol jūs baigsite, tada klausimai. Gerai, labas vakaras. Iš tikrųjų, kadangi esu ir biurokratas, tai apie instituciją galėčiau kalbėti iki rytojaus. Aš pasitengsiu labai trumpai. Istorijos institutas yra biudžetinė mokslinio tyrimų įstaiga. Šiandien vis dar atskiras nepriklausomas institutas, kaip bus rytoj, niekas nežino. Instituto pagrindinis tikslas yra vykdyti mokslinius tyrimus susijusius su Lietuvos istorija, archeologija ir etnologija. Atitinkamai turim skyrius, kurie to užsiema. Iš viso darbuotojų yra virš 100, mokslinių darbuotojų skaičius pastoviai svyruoja, bet tarkim su moksliniais laipsniais yra apie tarp 60 ir 70. Pagrindinės mūsų tyrimo objektas yra Lietuvos istorija. Aišku, tas objektas kinta, tiek to, ką mes suprantam vidui, kas yra Lietuvos istorija, tiek geografiniai rėmai plečiasi ir paskutiniais metais iš tikrųjų nemažai vykdoma ir lyginamųjų tyrimų. Bet iš principo mes beveik neužsiemam, jeigu neskaitysim vos kelių atskirų atvejų to, kas netelpa į Lietuvos istorijos, ekologijos, archeologijos objektą. Kaip jau sakiau, galėčiau tai kalbėti, bet nesu tikras, kad čia jums tai labai įdomu, tai jeigu bus klausimų, tai pasistengsiu atsakyti. Gal tik trumpai dar paminėsiu keletą darbų, kurie yra susijęs su žydų istorija Lietuvoje. Tokių darbų nėra daug ir paskutiniu metu jų yra dar gerokai sumažėję. Dėl to, kad iš principo mes dirbam mokslininkų grupėse prie didesnių temų ir na, baigėsi viena tema, dirbam prie kitos, tai tarkim mes prieš kokį dešimtmetį turėjom tokį projektą apie tarpetinius santykius 19 amžiaus Lietuvoje ir publikavom keletą knygų, daugiausiai tai yra straipsnio rinkiniai. Čia vieną matot, jeigu matot dabar ekrane. Eglė Bendikaitė, mačiau, sėdė ir čia. Visi kiti, tokie kaip aš, na, tikrai neturėtų būti laikytini žydų istorijos specialistai dėl daugelio priežasčių. Tai Eglė užsiminėja sionizmo istoriją, iš esmės specializuojasi tarpukario žydų istorijai Lietuvoje. Na ir aišku, negaliu nepaminėti pagrindinio mūsų darbo sutelktų jėgų kartu su kolegomis iš Vilniaus universiteto. Prieš keletą metų išleidom knygą, kurioje bandėm apibendrinti žydų istoriją Lietuvoje. Kiek ta knyga pavyko, čia ne man spręsti, bet iš tikrųjų ji kainavo labai daug jėgų ir laiko, nes Lietuvoje su žydų studija yra blogai ir daugelio atveju mes neturim specialistų, tai teko juos pasitelkti iš užsienio. Kai kurie laikotarpiai, man atrodo, knygoje aptarti geriau, kiti šiek tiek prašiau. Na, bet tokia knyga, kur galima daug ką rasti ir kur bandyta kai kuriais atvejais konceptualiai aptarti kai kurios klausimus, yra. Jie dabar galima arba girti, arba kritikuoti. Tik tai nereiktų ten ieškoti atsakymų į visus klausimus. Nes mes jau ten sulaukėm kritikos, pavyzdžiui, kodėl nėra nieko knygoje apie Matulaitį ir jo požiūrį į žydus.
O tai dar nėra kokio tūkstančio klausimų, į kuriuos, reiškia, lygiai taip pat galima būtų atsakyti šioje knygoje. Jau sakiau, kad anksčiau šiek tiek dėmesio buvo daugiau. Tai dar viena iš priežasčių, kodėl to dėmesio buvo daugiau, yra ir ta, kad anksčiau istorijos institute dirbo Arūnas Bubnys. O kai jis išėjo į genocido centrą, tai iš principo šiuo metu mes neturime, nu, realiai neturim nei vieno antro pasaulinio karo specialisto. Ir čia ne dėl to, kad mes nenorim, bet dėl to, kad tikrai gerų specialistų, kurie vat, būtų kažkur šalia, apgintų kokią disertaciją ar dar kažką, nėra. Ir jeigu kas yra, tai yra genocido centre. Tai galbūt tiek apie institutą, bet sakau, aš pasiruošęs atsakyti visus jūsų klausimus, kurie bus po to, jeigu tokių bus. O šiaip pagrindinė savo užduotį šiandien aš suprantu aptarti šitą temą, kurią matote ekrane. Ir aš suprantu, kad čia absoliuti dauguma šito auditorijoje yra nemokslininkai, tai aš pasistengsiu kalbėti suprantamą kalbą, bet tam tikrų tokių mokslinio instrumentų vis tiek reikėtų tam, kad paaiškinčiau, apie ką aš kalbu ir apie ką nekalbu. Tai šitoj paskaitoj, kuri remiasi mano prieš keletą metų išleista knyga, kalbama yra apie kolektyvinį smurtą, kuriam prigijo rusiškas terminas pogromą. Ir apibrėždamas pogromą, aš naudojusi vieno žymaus vokiečių sociologo apibrėžimą, kurį dabar matote ekrane, ir kurio aš neskaitysiu, aš tiesiog pakomentuosiu, todėl kas čia yra svarbu šitam apibrėžime. Tai pirmiausiai, pogromas yra toks kolektyvinio smurto atvejis, kuris yra vienpusiškas. Lietuvoje mes 19 amžiui turėjome ir ne vienpusiško smurto, pavyzdžiui, kai lietuviai su lenkais smurdavosi prie bažnyčių. Dėl to, kokia kalba turėtų vykti pamokos, tai prie tos temos aš dar grįšiu. Ir kitas dalykas, valdžios inicijuoti smurto veiksmai yra kitokio pobūdžio. Ir jie manęs šiuo atveju nedomina, ir dėl to aš nekalbu apie tai, kas vyko Lietuvoje 1915 metų vasarą, kai visa eilė smurto proveržių buvo organizuoti Rusijos kariuomenės dalinių. Skirtingai nuo Baltarusijos, Lietuvoje nei vienas tokių atvejų nebuvo inicijuotas pačioj visuomenėje. Po to, kai pogromai įvykdavo, dalis vietinės visuomenės pasinaudodavo situaciją, bet iš principo šaltiniuose neteko rasti nei vieno atvejo, kuriame vietiniai valstiečiai būtų inicijavę vienokį ir kitokį smurtą prieš kaimynų žydus. Čia yra svarbus dar ir skriaudos momentas. Iš tikrųjų, tai kaip Bergmanas apibrėžė pogromą ir tai, ką aš radau dirbdamas su konkrečia medžiaga Lietuvoje, iš tikrųjų visi tie atvejai buvo tada, kai dalis krikščioniškos visuomenės sugalvodavo, kad jie patyrė kokią nors skriaudą iš žydų pusės. Šitoj definicijoje nieko nekalbama apie laiką, vietą ir masiškumą. Kas yra akivaizdi tos definicijos silpnoji pusė? Todėl, kad šiaip jau smurtas 19 amžiaus visuomenėje buvo gana dažnas reiškinys. Ir labai dažnai kaima su kaimo aiškindavosi su lazdom santykius arba nedidelės grupės žmonių. Ir labai dažnai to smurto objektų būdavo apie kitą ko ir žydį. Ir istorinėse šaltiniuose galima rasti daug baudžiamųjų bylų ar kur nors kitur aprašytų atveju, kai vienas ar du valstiečiai imdavo ir primuždavo kokį nors žydį arba jie po. Ir toks vokiečių istorikas Klausas Richteris
mano, kad tai irgi yra antisemitizmo požymis. Mano supratimu, tai toks teiginys nėra pagrįstas, todėl kad iš šaltinių mes dažnai nežinom to smurto priežasčių. Ir nuo to smurto galėjo nukentėti asmuo ne dėl to, kad jis žydas, o pavyzdžiui dėl to, kad jis turėjo pinigų. Arba dėl to, kad puolantysis buvo girtas. Ar dėl kokių nors priežasčių. Todėl iš principo apie pogromą galima kalbėti tada, kai yra tam tikra didesnė masė žmonių. Kai smurtas trunka bent kelias valandas ir kai jis vyksta viešose vietose. Paprastai tai būdavo turgaus aikštės, dažniausiai po mišių, arba tuose rajonuose, kuriuose gyveno žydai. Istorikai žino, kad kai jie kokią nors temą aptarinėja, jie turi pasakyti ne tik tai laikotarpį, bet ir geografinės ribas. Tai paskaitos pavadinime jūs matėt žodį Lietuva. Šiuo atveju Lietuva yra suprantama kaip Vilniaus, Kauno ir Suvalkų gubernijos. Kodėl šiuo atveju Lietuva suprantama taip, ne taip, kaip ją suprato žydai. Ne lytės, kokios ta lytė bebūtų, nes lyčių sampratos buvo irgi skirtingos, o būtent kitokia Lietuva. Iš principo, daugiau artimesnė krikščioniškai visuomenė. Todėl, kad šiuo atveju pagrindinis herojus yra ne žydai, o smurtautojai. Dėl to, reiškia, krikščioniškos visuomenės geografiniai vaizdiniai yra mums svarbesni, jeigu norim suprasti kažkokią šito regiono specifiką. Trijų gubernijų samprata iš tikrųjų nebuvo būdinga nei lietuviškam, nei baltarusiškam, lenkiškam, rusiškam nacionalizmui. Reiškia, tokios Lietuvos tiksliai neturėjo nei viena iš šitų grupių. Bet šiuo atveju pasirinktos trys gubernijos, nes laikotarpis yra labai ilgas. Ir kas yra svarbiausia, šitose trijose gubernijose dominavo katalikai. Ir viena iš pagrindinių mano tezių, prie kurios aš tikiuosi nepamiršiu grįžti paskaitos pabaigoje, yra susijusi su tuo, kad tas faktas, kad katalikai dominavo šitą arealę, buvo labai svarbus veiksnys, kuris nulėmė antižydiško smurto mastelį. Tai jeigu aš netyčia pamiršiu paminėti, kodėl, tai jūs man priminkite. Tarp 1881 ir 1908 metų Lietuvoje vyko apie 10 pogromų. Klausimas daug ar mažai. Lenkijos karalystė, kuri buvo tokius tris kart didesnė, buvo dar mažiau pogromų. Bet jeigu palyginsim su likusia žydų sėslumo zona Rusijos imperijoje, tai Lietuvoje praktiškai nebuvo jokio antižydiško smurto. Vien 1905 metų revoliucijos laikotarpiu Rusijos imperijoje pagal labai netikslius skaičiavimus buvo tarp 500-600 pogromų, dalis iš jų buvo nukreipti ne prie žydus, bet didžioji dauguma turėjo aišku antižydišką pobūdį. Ir paskaitoj dar, jeigu turėsiu laiko, šiek tiek palyginsiu su Baltarusija, tai irgi matysim, kad tas smurto protrūkiai buvo žymiai didesni nei toj katalikiškoj Lietuvoje. Ir čia jūs matote sąrašą, aš sakiau apie 10 ir aš esu beveik tikras, kad tik tai tiek pogromų ir buvo. Čia prie kai kurių yra klaustukai dėl to, kad yra labai mažai informacijos ir, na, jeigu turim informaciją tik iš vieno šaltinio, jau pasitikėti negalima. Nes, tarkim, 1905 metų revoliucijos įvykiai Gargžduose, dabar nepamenu, kuriam tiksliai, bet, tarkim, vienam iš krikščioniškų šaltinių apibūdinti yra kaip pogromas
Tuo tarpu žydiškose šaltiniuose jis aprašytas kaip kažkoks smulkus įvykis, kuris neperaugo į pogromą. Daugumoje atvejų krikščioniškoji visuomenė, dalis krikščioniškos visuomenės tose apylinkėse nuspręsdavo, kad žydai kažką jiems padarė blogo. Tarkim, Dusetose 1905 metais padegė krikščionių namus, bet dažniausiai ta priežastis, prie kurios aš dar grįšiu, aišku... Krikščionių? Sakom, krikščionių namus padegė. Taip, žydai padegė krikščionių namus. Ta prasme, žydai buvo apkaltinti, kad jie padegė krikščionių namus ir po savaitės per Velykas buvo surinktas pogromas. Bet dažniausia priežastis, aišku, buvo kita, prie kurios grįšiu. Vėliau. Ir toliau aš nepasakosiu apie kiekvieną atvejį atskirai, bet pabandysiu apibendrinti. Ir apibendrinti, bandydamas išsiaiškinti, kodėl kildavo tie smurto proveržiai. Ne kai kažkoks atskiras žmogus nukentėdavo, bet kai nukentėdavo žydai dėl to, kad jie žydai. Tai yra kaltas paprastai ar įsivaizduojamas kaltininkas būdavo vienas ar keli, kartais konkretus asmenys, kartais tik įsivaizduojami, bet kentėdavo bendruomenė kaip tokia, būtent dėl to, kad jie buvo žydai. Priežasčių buvo ne viena ir aš padėsiu ne nuo svarbiausio. Viena iš priežasčių buvo tai, ką sąlygiškai galėtume pavadinti išorinėmis įtakomis. Iki 1881 metų Rusijos imperijoje beveik nebuvo antižydiško smurto. Buvo keletas atvejų, 1827, po to 71 metais, bet tai buvo Odesa, atskiri atvejai. Tuo tarpu nuo 81 metų nusirita antižydiškos smurto bangos. Ir paprastai jos stiprios buvo kituose Romanovų imperijos regionuose, dažniausiai Ukrainoje arba Pietų Rusijoje. Bet informacija greitai pasiekdavo ir Lietuvą. Ir kartais jos būdavo labai daug. Ir tas informacijos srautas, jisai kūrė tokią atmosferą, kuri tarsi sakė, kad, žinot, žydus galima mušti. Jeigu ten kažkas vyksta, tai kodėl mes negalim? Kitaip tariant, dalis visuomenės buvo įpadrasinta, kad tokie veiksmai yra galimi ir už juos nebaudžiama ir galima taip elgtis. Tarkim, 1903 metais Vilniaus gubernijai dalis individų pradėjo gazdinti žydus, kad jiems tai bus taip, kaip buvo Kišiniove. O Kišiniove per Velykas įvyko vienas tokių brutaliausių pogromų per visą ilgąjį 19 amžių. 1903 metais nieko Lietuvoje neįvyko, bet tos antižydiškos įtampos iš tikrųjų buvo stipriai išaugę. Kitas veiksnys, kuris taip pat turėjo kažkiek, nors tikrai nelemiamą vaidmenį, buvo ekonominės priežastys. Žydo įvaizdis krikščioniškoj visuomenėje ir vėliau lietuviškam nacionalizme turėjo labai aiškę ekonominę sudėdamąją dalį, tai yra žydas buvo dažnai piešiamas kaip parazitas, kuris išnaudoja sunku fizinį darbą dirbančių valstiečių darbo vaisius. Ir kai kuriuose pogromuose mes matome to, sakysim, įvaizdžio, to vaizdinio tokį atspindį. Čia dabar, jeigu ką nors matote ekrane, yra 1801 metais Vilniuje žandarai rado nemažai atsišaukimų rašytų rusų kalba, kuriame kalbama apie tai, kad reiškia, žydai išnaudoja mus, nu, tai yra, suprask, krikščionis. Dusetose 1905 metais taip pat šitas
elementas matomas, bet tikrai nebuvo kiek nors svarbus, jau labiau, kad dažnai tie pogromai vyko ne tuo metu, kai buvo kokios nors ekonominės krizės. Klausimas, ar kaltas dėl to lietuvių nacionalizmas? Ta mano knyga apie antižydišką smurtą 19 amžiaus Lietuvoje iš anglų kalba ir vienoje recenzijoje susilaukiau kritikos dėl to, kad bandau pagražinti situaciją, palyginti su to, kaip buvo, ir ypač, reiškia, bandau paslėpti lietuviško nacionalizmo vaidmenį. Mano tezė yra tokia, kad antižydiškas smurtas 19 amžiaus Lietuvoje su lietuvišku nacionalizmu ar su lietuvių tautiniu judėjimu nesusijęs. Tai nereiškia, kad nesusijęs su lietuviais, bet motivacija buvo ne nacionalistinė, pagrįsta ne tautiniais kažkokiais idealais ar noro apginti lietuvius kaip tautą, bet daugiau turėjo religinį atspalvį. Jauba, kad tam tikros politinės aplinkybės labai stipriai nuo 1900 metų sumažino antisemitizmo svorį lietuvių tautiniam judėjimui. Jeigu pažiūrėtume į lietuvišką nelegalią spaudą 19 amžiaus pabaigoje, tai pamatytume, kad iš principo visos svarbiausios srovės, nepaisant to, ką dabar kas nors rašytų apie Kudirką taip pat, turėjo nemažai antisemitinių pažiūrų. Bet maždaug nuo 1900 metų, dar labiau nuo 1905 metų, situacija pasikeitė ir iš esmės antisemitinė liko tik tai klerikalinė spauda. Ir apskritai klerikalinė srovė lietuvių tautiniam judėjimui. O tarkim, apie socialdemokratus čia apskritai nėra ką kalbėti, jie iki to laiko, jiems nebuvo tai būdinga, bet tarkim, liaudininkai, arba liberalai ir netgi tautiniai demokratai, tai yra tie tikrieji nacionalistai, iš principo jų retorikoje dingsta antisemitinės gaidos. Jeigu liaudininkams tai yra toks iš jų pasaulėžiūros iš principo daugiau mažiau natūraliai plaukiantis rezultatas, tai tautininkų atveju tai buvo didelė dalim racionalus išskaičiavimas. Reikalas tas, kad lietuvių nacionalizmas buvo labai sudėtingoje situacijoje, turbūt pačioj sudėtingiausiai, jeigu pažiūrėsim labai platų vidurio rytų Europos regioną, nes nusprendė deklaruoti istorinį tęstinumą ir nusprendė, kad atkurta Lietuva turi apimti ir Vilnių. O Vilniui žinot, kiek buvo lietuvių. Pagal 97 metų visuotinės Rusijos imperijos gyventojų surašymą buvo 2,1% lietuvių. Ir tiek kovoj dėl Vilniaus, tiek ir kituose frontuose lietuviai turėjo jau pakankamai priešų. Greta Rusijos valdžios, tai aišku, buvo lenkai, kurie, tarkim, lietuvių dešiniesiams buvo pats pagrindinis priešas, dar didesnis negu rusai. Tai šitoj visoj konsteliacijoje, racionalų žmonės suprato, kad jiems reikia sąjungininkų. Ir tų sąjungininkų reikėjo ne tik tai tokioj strateginiam skaičiavime, bet ir kartais dėl praktinių sumetimų, pavyzdžiui, rinkimuose į Rusijos dūmas. Vieni lietuviai, tarkim, Kauno gubernijai, negalėjo išrinkti savo atstovų ir tada pasirinkimas buvo su kuo kartu derėtis, ar su lenkais, ar su žydais. Ir čia rinkimuose į pirmą dūmą paėmė vaidmenį suvaidino Jonas Basanavičius, kuris padarė viską, kad su lenkais tas susitarimas nebūtų pasiektas ir taip susiformavo tradicija rinkimuose į visas keturias Rusijos dūmas, kai lietuviai su žydais sudarydavo tai, ką vadinu vedybomis iš skaičiavimo arba pragmatinę sąjungą. Apie tai esam prieš keletą metų išleidę knygą. Kitaip tariant, politinė žinia, kurią siuntė lietuvių tautinio judėjimo lyderiai, buvo ta, kad žydai nėra mūsų priešai.
Klausimas, kiek tai veikia visuomenė, yra toks labai sudėtingas ir istorikam, istorikai sunkiai jį gali atsakyti, bet ta žinia irgi buvo svarbi. Ir jeigu panalizuotume visus tuos pogromus, kurie įvyko 19 pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje, tai beveik nėra jokių atvejų, kurie leistų mums tą smurtą kažkaip susieti su lietuvių tautinio judėjimo programa, su kokiais nors tautiniais, etnokultūriniais ar dar kokiais nors lietuvių poreikiais. Vienintelė situacija yra 1900 metai, kai teisme žydus gynęs advokatas sakė, kad dalis smurtautojų šaukė, kad čia mūsų žemė. Nu, tai skambėtų panašiai kaip Lietuva lietuviams. Atsiprašau, čia už nesenas mitingas tokių šūkių buvo. Bet tai yra vienintelis šaltinis, nors šaltinio apie tą smurtą tais metais yra labai daug. Ir daugiau jokių kitų indikacijų, kad tai buvo susiję su lietuvių tautiniais poreikiais, ar Lenkų, ar Baltarusių, nėra. Ir jeigu mes palygintume antižydišką smurtą su kitais smurto protrūkiais, pavyzdžiui, su mano jau minėtais konfliktais tarp Lenkų ir Lietuvių, kurių buvo ne mažiau negu antižydiško smurto, o kalba jau dėl to, reiškia, problema buvo ta, kokia kalba turėtų vykti pridėtinės pamokos. Lenkų ir Lietuvių. Stiprėjantis lietuvių tautinis judėjimas, dažnai patys parapijiečiai pradėjo reikalauti, kad pamaldos būtų lietuvių kalba, lenkai priešinosi ir kartais tie konfliktai peraugdavo į susistumdymus prie bažnyčių ar kartais ir net pačiuose bažnyčiuose. Tai štai šituose konfliktuose mes labai aiškiai matome iš to, ką smurtautojai šaukia, dėl ko kyla smurtas, kad abiejų pusių, tiek lenkų, tiek lietuvių motivacija yra etnokultūrinė arba tautinė. Nieko panašaus, reiškia, šituose antižydiško smurto atvejuose nebuvo. Nu, va, čia yra keletas pavyzdžių iš to, kaip buvo kultūriškai apipavidalinti tie susidūrimai dėl pamaldų kalbos. Iš esmės, juose mes matome tiek lenkišką, tiek lietuvišką tautinės valstybės užuomazgų kažkokią tokią pradžią. Iki šiol aš jau minėjau įvairias galimas priežastys ir vis sakiau, kad jos nebuvo labai svarbios. Svarbiausias akstinas, postumis antižydiškam smurtui, aišku, ta prasme, žydo kaip kito suformavimas čia yra kitas klausimas, bet konkrečiai kalbant apie kolektyvinio smurto pradžią, tai iš tikrųjų nekyla abejonių, kad pagrindinė priežastis buvo prietaras apie kraujo vartojimą, kuris buvo paplitęs ir LDK laikais, ir Rusijos imperijos laikotarpiu. Tokių atvejų buvo labai daug. Pirmas žinomas toks geriau dokumentuotas atvejis yra iš 1801 metų, tai yra atvejis, kai ne tik tai, kad žydai buvo apkaltinti, bet įvyko kažkokie neramumai, ar buvo kažkoks lavonas, buvo užvesta byla ir taip toliau. Tai tokių atvejų buvo nemažai, bet štai nuo 90-mečio tie atvejai pradeda išvirsti į kolektyvinį smurtą. Jeigu ankstesniais atvejais reiškia etninė įtampa sustiprėdavo, antižydiškos nuotaikos sustiprėdavo visuomeniai, bet jos neperaugdavo į kolektyvinį smurtą, tai nuo 90-mečio tai jau įvyksta. Ir mano paaiškinimas, kodėl nuo tada, tai susijęs su keliom aplinkybėm. Pirmiausia, kaip jau sakiau,
Rusijos imperijoje susiformuoja tai, ką galima būtų pavadinti pogromišką atmosferą. Tai yra, visuomenė žino, kad kartais žydai yra kolektyviai baudžiami. Ir tai veikia sąmonę, mes matom atvejus, kai yra apeliuojama į kitus žydų nubaudimo atvejus, taip pat ir Lietuvoje. Bet nemažiau svarbus veiksnys čia yra ir pasikeitusi valdžios pozicija. Paskaitos pradžioje aš jau minėjau, kad svarbus pogromo definicijoje yra skriaudos pojūtis. Tai štai krikščioniška visuomenė suprasdavo tą kraujo vartojimo tariamą atvejį kaip patirtą skriaudą. Iki 19 amžiaus antros pusės labai dažnai vietinis elitas ir valdžios atstovai, kurie kartais būdavo rusai, kartais būdavo vietiniai žmonės, bet užėmė kažkokias pareigas, labai dažnai vienai par kitaip palaikydavo tos judofobinės visuomenės dalies kaltinimų žydams. Ir žydai būdavo žeminami, jiems užvedamos bylos, suimami ir taip toliau. Dažniausiai bylos baigdavosi niekuo. Bet iš principo ta judofobiškai mąstanti visuomenė, ji matė tam tikrą tarsi paramą iš valdžios. Ir matė, kad ne jį viena taip galvoja. Kas atsitinka 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje, kai kuriais atvejais, ne visais, valdžios atstovai labai atvirai pradeda traktuoti šituos atvejus kaip senus prietarus, jų nepalaikyti, žydų nepersikėti, o kaip tik, reiškia, žiūrėti, kas čia tos kaltinimus kleidžia. Ir tada, reiškia, toj daly krikščioniškos visuomenės, tas skriauda ir pojūtis, kad esi paliktas likimo valiai, iš tikrųjų sustiprėja ir tada nusprendžiama imtis savo teismą. Nežinau, yra toks žodis lietuvių kalboje, rusų kalboje geriau skamba. Tai tiek būtų apie tų maždaug 10 pogromų apibendrintas priežastis. Dabar, jeigu kalbėtume apie smurto pobūdį, tai iš tikrųjų dažniausiai jis nebuvo nukreiptas į asmenis. Dažniausiai buvo niokojamas turtas ir per visus šitos atvejus yra buvę tik tai 2 aukos. Viena 1900 metais ir tai ne po pačio pogromo metu, ne vieno iš 3 pogromo metu, bet tarpė tarp jų. Ir kitas atvejis yra Dusetose 1905 metais. Abiem atvejais yra tokia situacija, kurią krikščioniška visuomenė galėjo traktuoti kaip tam tikrų nusistovėjusių žaidimo taisyklių nesilaikymą į žydų pusės. Tarkim, Dusetose 1905 metais iš žydo barono namo Dusetose buvo pradėta šaudyti, kas įsiutino krikščionišką visuomenę ir jie tada nusprendė, reiškia, pereiti prie brutalesnių veiksmų, bet kai padarė, kai nužudė vieną iš, reiškia, to šeimos narių, panašu, kad patys išsigando ir išsilakstė. Ir tokį išsigandimą to, ką padarėjai, rodo ne tik tai, tarkim, lietuviški šaltiniai, bet iš principo netgi ir taip galima interpretuoti to žuvusio žydo barono antkapinį paminklą, kuris yra dar išlikęs ir po šiai dienai Dusetose. Tariant, noro žudyti ar kažkaip sužaloti stipriau žydus nėra, iš principo tai galima apibūdinti kaip norą pastatyti žydus į vietą. Pamokyti juos, parodyti, kas yra viršesnis ir įbauginti nuo tolimesnės skriaudos dalį. Kartais
tas smurtas turi ir tokių karnavalinių reiškia požymių, kai eina smurtautojų minė per miestelį ir mėto akmenis, reiškia, jau išdaužtus langus, na ir panašiai. Paprastai pogromai netrukdavo daugiau kaip kelias valandas ir tam buvo tam tikrų objektyvių priežasčių. Paprastai jie įvykdavo dažniausiai sekmadienį arba per kokią nors religinę šventę, po pamaldų. Ir įvykdavo miestelį, kuriame šiaip jau pusė, o dažnai ir daugiau gyventojų buvo žydė. Bet religinė šventės, tame tarpe ir sekmadienio metu, tos proporcijos radikaliai pasikeisdavo. Miestelėje susirinkdavo kartais ir tūkstančiai aplinkinių kaimų valstiečių, kurie ir galėdavo parodyti savo galią. Tai gali jie parodydavo, bet vakarėje jie turėjo grįžti namo, nes namuose laukė gyvuliai. Tai iš principo smurtas daugiau kaip kelių valandų netrūkdavo ir dėl to čia buvo irgi viena iš priežasčių, kodėl jis nebuvo toks brutalus. Palygint su tuo, kas pavyzdžiui vyko Kišiniove arba Balstogėj 1906 metų birželio 1-3 dienomis. Viena iš priežasčių, kodėl Lietuvoje nebuvo didesnio masto smurto, kodėl nebuvo bangų išplėtimo, buvo ta, kad na, ne viena, visi tie atvejai, kurie buvo, atsitiko mažuose miesteliuose, štetliuose ir ne vienas neįvyko didelė miestelė, nors tarkim Vilniuje 1905-1906 metais situacija iš tikrųjų buvo įtempta. Ir, ta prasme, tas iš kitur, tarkim, iš to, kaip viskas vykdo Ukrainoje, mes matėm, kad, žinom, kad dažnai prasidėdavo didesnė mieste, po to išplisdavo, reiškia, aplinkiniuose rajonuose. Ankstesnė istoriografija, pirmiausiai žydiškoji, nuo pat 19 amžiaus, buvo šventai įsitikinusi. Yra ir dar dabar vienas kitas istorikas, kuris taip pat to tiki, kad Rusijos imperijoje antižydiškas smurtas buvo suorganizuotas valdžios. Tam tikro pagrindo yra. Labai dažnai smurtautojai, pavyzdžiui, ir Lietuvos atveju, nebūdavo ilgai nubaudžiami arba nubaudžiami labai mažom bausmėm, tarkim, smurtautojai Prienuose 81 metais dar buvo nedubauti, kai prasidėjo metais vėliau įvykęs Balbieriškio pogromas. Kitas dalykas, valdžia dažnai reaguodavo neadekvačiai, bet čia reikia turėti omeny, kad ypač 9-o dešimtmečio pradžioje ji buvo nepasiruošus, ji nežinojo, kaip reikia elgtis su darbininkais, valstiečiais mieste, kurie yra neginkluoti. Na ir dar viena priežastis, aišku, kodėl buvo galvojama, kad čia yra valdžios ranka prikišta, susijęs su to, kad iš tikrųjų žydai buvo viena labiausiai diskriminuojamų etnokonfesinių grupių Rusijos imperijoje. Dėl to galvoti, kad tarp diskriminacijos ir smurto yra nedidelis žingsnis, nėra taip ir sunku. Bet šiuolaikinė istoriografija, tame tarp ir mano tyrimas, gana aiškiai sako, kad valdžia nebuvo šitų pogromų iniciatorė. Nors be jokios abejonės judofobiško ir net antisemitinio mąstymo stiprėjimas imperiniai biurokratijai stiprėjo. Ir yra nemažai atvejų, pavyzdžiui, 1905 metų revoliucijos laikotarpiu, kai kažkokie karininkai ar policininkai palaikė tą antižydišką smurtą, bet tai nebuvo politika, sakysim, apgalvota, aprobuota, iš viršaus, kurią turėjo vykdyti žemesnės grandies pareigūnai. Priešingai, valdžia stengiasi, carinė valdžia stengiasi užkirsti kelią kolektyviniam smurtui. Ir tam jie turėjo labai daug priežasčių. Pirmiausiai, pavyzdžiui, 1881-1882 metais, kai prasidėjo pirmą kartą tas didžiulio masto smurtas, ji buvo išsigandusi ir nežinojo, kuo viskas baigsis.
Viena iš baimių buvo, kad iš pradžių bus mušami žydai, o po to bus pereita prie dvarinių. Ir apskritai nekontroliuojamas smurtas, reiškia, tokia policajštat mentalitetui yra nepriimtinas. Ir tai, ką mes matom, iš tikrųjų valdžia bando spręsti, stabdyti tą smurtą, užbėgti jam už akių, ne visada sėkmingai, bet iš principo ta intencija yra aiški. Galų gale vėliau yra ir dar kiti motyvai, kodėl carinė valdžia bando stabdyti tą antižydišką smurtą. Pogromai labai suduoda stiprų smūgį Rusijos imperijos įvaizdžiui vakaruose. 20 amžiaus pradžioj, pavyzdžiui, jiems reikia nemažai finansinių injekcijų ir antisemitinis įvaizdis, aišku, nėra tai, su kuo galima ieškoti kreditų. Dar viena tema susijusi su pogromais yra, kaip elgiasi žydai. Be to, kad iš principo jie beveik visais atvejais yra išimčių 20 amžiaus pradžioj, jaučiasi žemesnė grupė, jie jaučiasi silpnesni, bando slėptis, nekonfrontuoti ir tik tai, kad atsiranda, sakysim, socialistinis, revoliucinis judėjimas, sionizmas, tada, reiškia, atsiranda atskirų individų, kurie pradeda kitaip elgtis. Bet ypač pradiniai stadijai Štetliuose ta labai aiškiai mato. Bet yra ir kitų, reiškia, atskirų žydų grupų elgsenos atveju. Pirmiausiai, bandoma užbėgti už akių galimam pogromui. Ir kai tik tai pasklinda gandai, arba kai prasideda pogromai kažkur kitur Rusijos imperijoje, valdžios institucijos užplūsta žydų prašymai juos apginti. Greičiausiai daugeliu atveju baimės buvo perdėtos arba nebuvo realaus pavojaus, bet tas instrumentas buvo naudojamas ir kartais naudojamas labai mandriai. Pavyzdžiui, aiškinant, kad galimi smurtautojai ir lenkų sukilėliai yra labai susiję arba viena ir ta pati grupė. Taip tariant, bandyta valdžiai pasakyti, kad žinot, mes turim bendrus priešus, tai gal galim kartu draugauti ir prašom mus apginti. Ilgą laiką istoriografijai taip pat buvo sakoma, kad emigracija buvo pogromų bangos padarinys arba savotiškas žydų atsakas. Bet iš tikrųjų, paanalizavus regionus, iš kurių buvo emigruojama, tai matosi, kad, tarkim, 90-metyje iš Rusijos imperijos daugiausiai buvo emigruojama iš buvusių, tarkim, LDK žemė. Tai yra iš tos teritorijos, kur pogromų nebuvo. Ir iš principo emigracijos priežastis buvo daugiau ekonominė ir žymiai mažiau susijusi su pogromais. 20 amžiaus pradžioj kai kurios žydų liberalios grupės, jau čia po 1905 metų revoliucijos, parengė net tokią programą, kaip reikėtų kovoti su antisemitizmu, kaip, reiškia, platinti žinias apie žydus, kovoti su antisemitizmo apraiškom. Bet Lietuvos atveju to beveik nebuvo, neskaitant ten diskusijos tarp, dabar pamiršau, kurio laikraščio jidiš kalbėjusio Vilniuje ir Lietuvos žinių. Iš principo, lietuviai buvo per smulki, mažai reikšminga grupė, kad būtų verta čia užsiimti jų švietimu. Na ir aišku, nuo 1903-1904 metų, o ypač nuo 5 metų revoliucijos, atsiranda naujas įrankis, tai yra žydų savigyna. Tai yra ginkluoti žydų būriai, kurie bandydavo apginti taikius žydų gyventojus nuo smurtautų. Kai kuriais atvejais ta savigyna iš tikrųjų suveikdavo ir iš tų šaltinių, kuriuos turiu, galima manyti, kad Vilniui kartais jį suveikdavo. Bet yra tyrimo apie kitus Rusijos imperijos regionus, kuriuose parodyta, kad dažnai savigynos buvimas provokuodavo smurtą.
ar jį padarydavo žymiai brutalesniu. Ir kartais savigina, iš tikrųjų, buvo ne tik savigina, bet ir žydų revoliucionierių organizacijos, kurios užsiminėjo ne tik tai taikių žydų gyventojų gynimų, bet ir net tokia veikla, kurią šiandien galėtume apibūdinti kaip teroristinė. Kodėl Lietuvoje buvo tiek mažai pogromų? Aš jau pradžioj bandžiau skaičiais iliustruoti, kad palyginti su kitais sėslumo zonos regionais Rusijos imperijoje, čia beveik nieko nebuvo. Ir kaip sako vienas mano bičiulis iš Izraelio, tai aš parašiau knygą apie tai, ko nebuvo. Turbūt buvo dvi pagrindinės priežastys. Viena socialinė ir ekonominė. Lietuva buvo atsilikęs agrarinis kraštas ir iš principo žydai ir krikščionys gyveno atskirai, segreguotai ir buvo nepakantos, nepasitenkinimo, judofobijos buvo kiek nori, bet erdvės socialiniam konfliktui buvo žymiai mažiau, nei jo atsirasdavo besimodernizuojančiai visuomeniai, tada, kai nebelieka etnokonfesinio darbo pasidalinimo, kai dalis krikščionių pradeda užsiminėti tuo, kas buvo įprastai žydų veikla ir atvirkščiai, arba dideliuose miestuose, kur žmonės nebepažįsta vieni kitų, kur prasideda kova dėl darbo, dėl būvio ir kur tokiam anonimizuotam smurtui yra žymiai palankesnė dirba. Kaip dažnai buvo daugelį industrinių Rusijos imperijos miestų. Kita priežastis susijusi su prie kitos priežastys grįšiu, čia tiesiog dar pavyzdys. Labai panaši situacija tiek pagal etnokonfesinę struktūrą, tiek pagal pogromų skaičių buvo viename iš Austrijos-Vengrijos regionų, konkrečiai Rytų Galicijoje, kuris irgi buvo labai atsilikęs kraštas ir ten buvo 4-5 pogromai ir tuos greičiausiai suorganizavo Lenkai. Reiškia, o iš ukrainiečių arba rusinų pusės to antižydiško smurto iš tikrųjų 19 amžiuje nebuvo, kai tuo tarpu likusioje Galicijos daly buvo labai daug. O antroji priežastis, kuri buvo jau ekrane anksčiau ir dabar aš prie jos grįžtu, yra susijusi su tų tautinių judėjimų, kurie Lietuvoje buvo tokie svarbiausi, dominuojantis specifika. Ir tą galime parodyti palyginę situaciją su antižydišku smurtu tarp Lietuvos, kurią apibrėžiau kaip katalikišką kraštą, tai yra Vilniaus, Kauno ir Suvalkų gubernijas, ir Baltarusijos. Šiuo atveju Baltarusija yra ne ta, kur šiandien, ne ta, kurią įsivaizdavo Baltarusijų nacionalizmas, bet stačiatikiška Baltarusijos dalis. Tai štai toje stačiatikiškoje Baltarusijos dalyje 20 amžiaus pradžioje įvyko 40 pogromų. Nu, grubiai tariant apie 50, čia man pavyko suskaičiuoti, bet tai nėra išsamus tyrimas. Kodėl Baltarusijoje buvo tiek daug pogromų, kuri buvo visai šalia Lietuvos? Priežasčių yra ne viena. Pirmiausiai, Baltarusija buvo žymiai arčiau Ukrainos ir informacija apie antižydišką smurtą greičiau pasiekdavo Baltarusiją ir buvo atveju, tas yra dokumentuota, kai smurtautojai iš Ukrainos persikeldavo į Baltarusiją ir darydavo tą patį. Baltarusijai buvo spartesnė urbanizacija ir industrializacija ir tą ypač gerai matom Balstogėje, kurią šiandieniniai Baltarusijų istorikai savo nepriskiria, bet pagal 19 amžiaus sampratas tai buvo Baltarusija.
Na, čia dar yra toks siužetas su Balstogės anarchistais, bet aš jį gal praleisiu. Bet nėra jokios abejonės, kad svarbiausia priežastis buvo susijusi su tuo, būtent su stačiatikišku šito regiono pobūdžiu. Dauguma 1905 metų revoliucijos laikotarpio kolektyvinio smurto prie žydus atveju atsitiko 1905 metų pabaigoje, spalio lapkričio mėnesiais, kai Rusijos imperijoje buvo paskelbtas spalio įsakas apie konstitucijos suteikimą, apie pilietinių teisių suteikimą ir taip toliau. Ir tuo labai apsidžiaugė visos opozicinės jėgos ir tų jėgų tarpe labai daug buvo žydų. Ir visi jie išėjo į gatves, pradėjo džiaugtis ir tai mobilizavo be atsirandantį visuomeninį rusišką nacionalizmą, tuo metu dar nelabai organizuotą, kuris irgi išėjo į gatves ir nusprendė pamokyti žydus. Taip tariant, rusų nacionalistas pagalvojo, kad imperija iškilo grėsmė, imperija yra per silpna apsiginti ir jis ją turi apginti. Ir apginti nuo ko? Nuo inteligentų, bet taip pat ir nuo žydų. Tai šitas leitmotyvas, imperijos gynimo leitmotyvas, stačiatikiškai Baltarusijai rado labai stiprų atgarsį. Na, jūs suprantat, kad nei lenkas, nei lietuvis katalikas Nikolajaus II ginti nėjo. Taip tariant, motivacijos bausti žydus revoliucionierius lietuviai neturėjo, nes jie patys buvo labai dažnai, ypač 5 metų revoliucijos laikotarpiu, revoliucionieriais. Na ir panaši situacija, kaip Lietuvoje buvo Lenkijoje. Lenkijoje antisemitizmas buvo dar stipresnis negu Lietuvoje ir jis ypač susiprėjo po 1905 metų. Ir, na, istoriografija visai paaiškina, kodėl Lenkijoje buvo tiek mažai pogromų, bet mano supratimu motyvas buvo panašus kaip Lietuvoje. Lenkai nesijautė šeimininkais, iš antižydiško smurto jie nieko nebūtų gavę ir situacija labai stipriai pasikeitė, kai Rusijos imperija sugriuvo. Ir tas anticarinis Lenkų tautų judėjimo pobūdis, mano galva, taip pat buvo ta aplinkybė, kuri paaiškina labai mažą kolektyvinio antižydiško smurto mastą Lenkijos karalystėje, nepaisant to, kad antisemitizmas buvo tikrai, antisemitizmas kaip ideologija buvo tikrai labai stiprus, netgi liberalioj Lenkų tautinio judėjimo srovėjai. Ir čia jau turbūt paskutinė skaidrė, kuri turbūt pagrindinė tezė yra, kad 19 amžiai ir 19 amžiaus antižydiškos smurto protrūkiuose Lietuvoje nereikėtų ieškoti 41 metų įvykių priežasčių. Ačiū. Kaip žadėta, turbūt galima dabar paklausti, kokia gerinta, kas kam būtų įdomu. Neužsiminėt apie religinį tokį aspektą. Jeigu siek, aš žemaitėjai prisimant, tai aš sakydavau, kad reiškia, žydėjai užuodė Kristų. Tai ta prasme, nesvarbu, žaidžių žmonių nors patiriškia pasitikėjimas kilo, tai štai ten, bet katalikų tame tarpe, krikščionių. Tai ar čia tas aspektėlis negaliu turėti, reiškia, žydėjai, reiškia, Kristų žudikai. Jo, tai turėjo, bet aš taip tarp eilučių bandžiau pasakyti, kad žydo kaip kito vaizdinys yra šiek tiek kitas klausimas. Žydai buvo kiti, svetimi, priešiški, bet šitas būtent religinis aspektas
na, jis niekaip nepadėtų mums paaiškinti, kodėl per 1905 metų Velykas būtent Dusetose kilo pogromas. Aš bandau paaiškinti, kodėl smurtas kyla konkrečiose situacijose ir bandau rasti tam tikrus dėsningumus, apibendrinti ir taip toliau. O be jokios abejonės, 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pradžios žydo vaizdinį, tam neigiamam žydo vaizdinį, kuris funkcionuoja lietuviškam rašytiniam tam pasaulyje, tai religiniai aspektai be jokios abejonės yra svarbus, bet jie nėra artikuliuojami. Ta prasme, tai yra tokia kaip, nu, visi žino maždaug. Taip, ir nėra čia ką rašyti, o kitas dalykas rašyti yra nekorektiška. Ir jeigu pažiūrėtume tas publikacijas, kurios yra antisemitinės, tai religinių pagrindų vaizduojamo neigiamo žydo vaizdinio yra labai mažai ir be Pranaičio ir dar kelių atvejų, tai iš tikrųjų rasti labai, labai sunku. Bet nerašytiniai, sakysim, taip skant, naratyviniai buvo tokių žmonių, kaip suliaudėjo ir panašiai. Ten... Jo, tai tas egzistavo, kaip jau sakiau, tik tai nebuvo šiandien mano, kaip čia pasakyti, aš jau bandžiau pasakyti, nebuvo mano kalbėjimo pagrindinė tema. O dar čia yra kitas dalykas. Na, šitas tyrimas yra apie 19 amžių ir iš principo gyvų žmonių jau nebėra. Tai aš neturiu ką apklausti ir aš turiu naudotis tik tai rašytiniai šaltiniai. Žiūrėkite, ką dėl 20-ais, 30-ais metais, galėsit ką nors pasakyti? O klausimas koks? Kaip, ar buvo antižydiško smurto? Taip. Lietuvoje buvo, bet labai nedaug. Konkrečiai buvo, kur, kaip? Jo, buvo Vilijampolėj 1929 ir po to Dagiras apie ką straipsnį parašęs? Neatsimenu. Parašęs apie universitetą? Ne, yra apie pogromą. Jo, jo, jo. Apie Liepaginį. Bet Žemaitijoje buvo visą bangą 34-36 metais. Kalvarimas ir Žemaičių nuomestė 34 metais. Nu, bet čia Eglė galėtų jums papasakoti. Bet iš principo nebuvo daug, nebuvo kažkaip brutalus. Ir šiaip valdžia stengiasi slopinti tiek smurtą, tiek antisemitizmą. Smetonas valdžia. Nu, pasakysim, žinau Šumskį, nu, čia priklauso Lenkijai be abejo. Bet Šumskį buvo keletų pogromų, 35-ais, 7-ais metais. Jo, bet čia buvo Lenkijos Respublika. Taip, aš esu kalb, čia buvo Lenkija. Jo, tai Lenkijoje antisemitizmas kaip ideologija buvo žymiai stipresnis tiek 19 amžiai, tiek tarpukaryje. Tas pats ir Vilnius buvo. Nu, tai Vilnius buvo Lenkijoje. Norėjau paklausyti, gal kartais jūs žinote dėl Petro Vileišio pozicijos, nes jis pradžioje tarsi, nu, vis tiek savo brošiūrose, tuose apsakymėliuose, jisai propagavo tokį antižydiškumą pakankamai ryškų, ir po to liktai senatvėje jo pozicija keitėsi, tai yra tokia užuomina, kad niekas man nebepadeda, tik tais nebent tik žydai. Tokia keista frazė ir kaip su Vileišio buvo? Ar iš tiesų jo pozicija pasikeitė ir kodėl? Nes pradžioje jis vienai, va, norėdamas skatinti lietuvius imtis verslo, jis panašiai rengėsi kaip Kudirka. Nežinau, kaip ir su daugeliu kitų, reiškia, tautinio judėjimo veikėjų, negalėčiau pasakyti, bet tendencija yra greičiausiai ta, kurią aš bandžiau ir paskaitoj pasakyti. Kad kol, gal aš tą nelabai aiškiai pasakiau, reiškia, tautinio judėjimo pradžioj lietuvių inteligentija rūpinosi tokiais gana paprastais dalykais, tai susijusiai su kultūra, švietimu ir su ekonominiu lietuvių stiprėjimu. Tai tam, kad lietuviai ekonomiškai sustiprėtų,
reikėjo, taip sakant, kariauti su žydais. Ir čia atsiranda daugelio atvejų, reiškia, ta motivacija yra susijusi su noru modernizuoti lietuvių visuomenę. Reiškia, nebūtinai susijusi su kokiu nors ten giliu religiniu žydų nemėgimu ar dar kažkuo. Bet kai lietuvių tautinis judėjimas pradeda formuluoti politinės programas ir galvoti, kaip jie pirmiausiai galėtų gauti teritorinę autonomiją, o po to ir galvoti apie tautinę valstybę, jie pradeda galvoti, kaip tą padaryti. Ir tą padaryti, nu, buvo beveik neįmanoma, taip kaip jie norėjo. Ir bandydami rasti išeičių, jie suvokia, kad, nu, su rusais ir lenkais niekaip nepavyks sutarti. Tai reikia, nors bandė. Lietuvių dešinieji bandė su valdžia tartis, bet nieko neišėjo. Liaudininkai bandė tarti su lenkais, irgi nieko neišėjo. Tai iš čia atsiranda, reiškia, poreikis sąjungininkų, ir tai sąjungininkais vat, yra, potencialiai sąjungininkais yra tik žydai, ir tas, vat... Ekonominis pagrindas. Čia buvo skaičiuojama grinai politinio išskaičiavimo. Ir tada tiek vat, liaudininkiškoj srovėj, tiek dešiniųjų, neskaitant klerikalų, dingsta tas antisemitizmas. Bet nuoširdumas šiuo atveju jis dažnai yra abejotinas. Tai ten, tarkim, yra pavykę rasti, aš dabar tiksliai, man atrodo, Vilties, tai turbūt Smetonos, su kažkuo susirašinėjimas, Beilio bylos prieš pat pirmą pasaulinį karą metu, kad, nu, negražiai čia viskas vyksta, bet gal mes geriau patylėkim, nes žydus ginti čia kažkaip, nu, nei šis, nei tas. Tai ta prasme, kad daliai iš jų tai buvo grinai pragmatinis išskaičiavimas, kad antisemitizmas, reiškia, lietuvių tautiniam judėjimui yra nenaudingas, o kaip tik reikia bandyti tartis su žydais. Bet apie Petrą Vileišį, čia ta prasme, norint atsakyti jūsų klausimą, reikia rašyti intelektualinę biografiją. Bandyti ir ne. Tai, nu, aš to nedariau. Aš norėjau jūsų truputį gal akcentus sudėlioti, nes jūs, aš taip supratau, jūsų išvada yra ta, kad tie pogromai, nu, tie dešimt, kurie įvyko, jie įvyko, žymės pagrindinė priežastis, tai yra tas, tos kaip ir prietaras, stereotipas. Bet jūs tą susijote su to, kad nu, va, jaučia skriaudą. Tai galėtumėt kažkaip iš kurioje čia vietoj skriauda, nu, nes kraujo nieks negeria, tai kurioje čia vietoj skriauda atsiranda, kad progromas netgi daryti. Čia dėl to, kad aš bandžiau apibendrinti, taip atsitiko. Daugiau kaip pusės progromo atveju buvo konkretus įvykiai, kai paprastai dingdavo vaikas, arba buvo rastas nužudytas vaikas. Arba gandamas kreidėdavo vaikai? Ne, paprastai jau kaip pogromas, tai turi būti kažkas konkrečiau. Reiškia, jau turi būti lavonas, arba turi būti dingęs vaikas. Kartais to neužtekdavo, tarkim, 1900 metais, vat, kai įvyko tie trys pogromai ir dar daug buvo smulkesnių atvejų, pavasarį buvo dingusi mergina, kuri greičiausiai, kurie atsibodo, reiškia, tarnauti kažkuriam gretimam kaime, jinai pabėgo iš tų šeimininkų ir po to sukūrė istoriją, kad jos tėvai nebaustų. Reiškia, tai pavasarį nieko neįvyko, bet po to birželio pradžioje įvyko dar du konfliktai. Vienas, reiškia, prisigėrė žydai, sukūrė cirką ir į miestelį įėję Romai pagalvojo, kad čia yra tyčiojamas iš krikšto, iš Kristaus ir paskleidė gandą, plus įvyko konfliktas tarp kunigo darbininkų ir žydų. Ir ta prasme, va, ta akumuliacija trijų įvykių jau atvedė prie pogromo bangos. Ir tada visi, kai tie du įvykiai atsitiko, jau birželio pradžioje, visi prisiminė, kad apie tą dingusią mergaitę. Bet ir kitais atvejais dažniausiai būdavo, kad, sakau, buvo konkretus vaikas rastas negyvas, arba dingdavo vaikas. Ir ypač tai, reiškia, pavojaus zona buvo Velykos, aišku, nu, bet čia buvo ne tik Lietuvoje ir visur kitur. Ta prasme, kad buvo konkretus įvykis, dėl ko, reiškia, ir
tą įvykį, ypač vaiko dingimą, buvo labai lengva įpaišyti į tą vaizdinį apie tai, kad žydams reikalingas krikščionių kraujas ir vat, per Velykas ten, ar Pesachą, čia įvairiai būdavo. Tas dingimas išprovokuodavo tokį norą pamokyti arba keršyti ir taip toliau. Tai va, ta prasme skriauda. Buvo ir kitų atvejų, kaip jau sakiau, pateikimas, bet šitas kraujo vartojimo prietaras iš tikrųjų buvo pats stipriausias. Aš norėjau grįžti prie to nužudyto viso to žydo, ir jūs paminėjote, kad jo maceroje, kuri išlikus atsispindi tas įvykis. Gal galite pakomentuoti, kaip atsispindi? Jūs matėte tą macerą, ten tikrinėjote? Ja. Ten įrašas kažkoks tai yra. Aš dabar tiksliai nepacituosiu, bet ten maždaug parašyta taip, kad savo auka jis išgelbėjo Dusetos žydus. Vat maždaug taip, bet ta prasme aš jau dabar tiksliai neatsimenu, bet iš to šaltinio tokios išvados aišku nebūtų galima daryti, bet yra dar keli šaltiniai, kurie iš principo sako tą patį. Ir lietuvių laikraščių, čia pavadinimas laikraščio, tikėti aišku nebūtų galima, bet dar ir, reiškia, valdžios raportuose irgi buvo panašus, reiškia, to įvykio aprašymas. Dar aš norėčiau šiek tiek to padiskutuoti dėl lietuvių, reiškia, tautinio judėjimo vaidmens arba nevaidmens šitame antižydiškame smurte. Bet kai tu pakalbėjai apie šito, reiškia, ritualinį šitą prietarą, apie, reiškia, kraujo naudojimą, tai iš kur tas prietaras atsiranda valstiečių bendruomenėse? Tai prasme, jis neatsiranda iš žemaičių žvalgos, tai yra iš tokios pusiau patriotinės, klerikalinės, lietuviškos spaudos, ar neinai, reiškia, valstiečiams ir perteikia tuos prietarus. Iš kur valstiečiai, tai prasme, tuos prietarus pasiima, jeigu ne iš bažnyčios pačios, o bažnyčia yra labai glaudžiai susijusi su nacionaliniu judėjimu, tuo ankstyvojo laikotarpiu. Tas, reiškia, sekuliarinis nacionalinio judėjimo sparnas, tai aš visiškai sutikčiau, ta prasme, jisai tikrai stengiasi, nu, išskyrus pavienius atvejus, ten Skudirka, ar ne, bet paskui yra va, tas posūkis, kuris atsiribojimas nuo to antisemitizmo, bet va, klerikalinis sparnas, aš nesu tikras, ar jie iš tikrųjų, reiškia, nedalyvauja tame netiesiogiai. Nesakau, kad reiškia, jie skatina žudyti arba tiesiogiai instigiuoja tą smurtą, bet sukuria tą prietarų aplinką, kurioje tas smurtas lengvai legitimuojamas, ta prasme, jis tampa pateisinam. Nes va, kunigas šnekėjo taip per pamokslą. Ir va, mes galim dėl to imtis priemonių prieš tų žydus, ar nėra tai? Aš turbūt du kartus paskaitoje pasakiau, kad klerikalinė srovė yra kitokia. Tai kitaip tariant, čia prieštaravimo nėra tas mūsų. Nes katalikiška spauda, jinai tiek iki amžių sandoros, tiek po 5 metų revoliucijos išliko tiek periodinė spauda, tiek kai kurie, reiškia, padienės knygutės išliko iš tikrųjų ne tik judofobinė, bet ir antisemitinė. Bet tam prietarui nereikėjo spaudos ir spaudoje jo nėra. Reiškia, tas prietaras per amžius gyvavo ir net nelabai ir kunigo reikėjo, jis buvo kolektyvinėje atminty ir buvo labai stipriai įsišaknyjęs kolektyvinėje atminty. Ir buvo perduodamas iš kartos į kartą ir vaikai dažniausiai buvo auklėjami kaip. Nu, jeigu neklausysi, kas bus. Taip, matosi. Aš pabaigsiu dar, gerai, šitą. Ir yra, dabar neprisimenu, kurioje vietovėje atvejais, bet atrodo tas prietaras stipriai paplito gal 1861 metais, dabar nesimenu vietovės. Tai reiškia, valdžios surinktuose dokumentuose matosi, kad kai kurie žmonės atsiminė, kas buvo 18 amžiaus pabaigoje, kad toks atvejis buvo ir ta prasme, tai reiškia, toj pačioj vietovėje. Kitaip tariant, atmintis tokio įvykio, jinai buvo labai stipri, jau nekalbant apie tai, kad tai buvo, nu, labai plačiai paplitęs
reiškia, prietaras, o ką kunigai kalbėjo bažnyčioje, mes nelabai žinom. Tai, bet kad čia yra su bažnyčia susiję, nu, tai taip. Aš norėjau replikuoti, kad nors sunku būtų patikėti, žinoma, kad vienas prietaras staiga galėtų provokuoti kažkokią tokią, nu, didžiulę emociją. Veikiausiai ta emocija būti kažkur tai giliai. Ir, nu, aš pavadinčiau tai miegančio antisemitizmu. Ir matyt, priežastis yra guli visiškai kitame, ne kažkokiam išorinėm pasireiškime smurto ar nesmurto, bet tiesiog, kaip jūs anksčiau minėjot, kad jūs neanalizuosit šitos temos kito, žydo kaip kito simbolio buvimo. Jis yra kitas. Bet aš galvoju, kad, nu, veikiausiai vis dėlto tas mėgantis antisemitizmas išprovokuoja visas tas situacijas ir 19 amžiui, 20 pradžioj, ir mes galim kalbėti apie šiandien dieną. Nesvarbu, kad jis nepasireiškia per veiksmą. Tai yra kultūros dalykai. Bet jis egzistuoja. Dėl to, kad greičiausiai atskirtis yra ir kalbinė, ir rašto atskirtis, ir kultūrinė, ir religinė. Nu, ekonominė šiuo atveju galima atrasti priežastį. Suprantate, per ekonominę galima atrasti priežastį išorinę. Aš nelabai matau, kur čia jūs oponuojat, nes iš principo... Aš neoponuoju, aš tikrai visiškai neoponuoju. Aš tikrai papildau, kad, nu, galvoju, kad, nu, sunku būtų patikėti, kad ta išorinė priežastis, kaip kažkokio tai mito būtumas, galėjo išprovokuoti kažkokius tai veiksmus. Ar jie būtų labai agresyvus, ar mažiau agresyvus, tai ne taip svarbu. Svarbu pati nuotaika, kuri egzistuoja ir vyro liaudyje. Kad jinai pasireikš, labai sunku paskaičiuoti. Bet jinai tvyro. Yra gilesnės priežastys, kurias toks mažas impulsėlis gali paleisti. Taip, aš jo sakau, nelabai matau čia kažkokio oponavimo, tik tai tie, kad aš nevadinčiau to antisemitizmo, kad ir latentinio. Todėl, kad tada antisemitizmas yra beveik viskas, kas žydą daro kitų. Aš bandau antisemitizmą vadinti tik tai aiškiai ideologiją, kuri turi tam tikrus, reiškia, 19 amžiaus pabaigoje susiformavusius elementus ir nevadinti, sakysim, žydo stereotipo ar žydo kaip kito suvokimo antisemitizmo, nes apskritai žmonės be stereotipų negali gyventi, pasaulis per daug sudėtingas. Ir jeigu pradėsim vadinti antisemitizmo net ir kitos, šiuo atveju žydų grupės įsivaizdavimą kaip kito, tai tas antisemitizmas pasidarys tokią guminę sąvoką, kuri, nu, nebeaišku, ką reikš. Bet yra ir tokių, kurie kitaip antisemitizmą apibrėžia čia. Vėl yra bendresnis pagrindas kito žmogaus mokymo, netgi kai kuriems moterims vyrai yra gyvuliai, pavyzdžiui. Tai ta prasme, yra skirtumai. Nieko nedingsi nuo jų. Žmonės klasifikuoja pasaulį. Tai klasifikuodami skirta, kitokius vyrai, moterys, žydai, rusai, lenkai, lietuviai ir panašiai. Bazikas. Bandau žiūrėti į laikrodžius turbūt iš principo, nes galim padėkoti Jums už labai informatyvę paskaitą ir už Jūsų įžvalgas. O diskusijos, nu, jos puošia tokius įstikimus ir aš manau, kad dar galėsim tą tęsti, kadangi štai jau po savaitės Jūsų paskaita ir paskui dar kitos paskaitos apie modernę Lietuvą, apie su žydų ministrais ir taip toliau, čia dar bus vietos mums tą temą išgirsti, diskutuoti. Tai dar kartą Jūs organizatorių vardu, jeigu kitos vardu, tai ačiū.